Tai tavo komentaras apie šiandienos rungtynės? Na, aš manau, kad mes pasidavėm pirmom minutėm. Daugelis netikėjo, kad galim laimėti. Jos buvo fiziškai labai stiprios. Porą pastumimų išsigandom, nebepataikėm. Pradėjom veržtis, žaist vienos pačios. Nežinau, trūko gal patirties fizinių jėgų. Net sunku pasakyti. Atidavėm labai lengvai pradžio, po to buvo labai sunku. Kaip galvoju, kas toj pradžioj lėmė, kad na, komanda taip išsibalansavo ir nežaidė to savo žaidimą? Aš net nežinau, gal kvaili sprendimai, prarasti kamuoliai. Daug kas lėmė, nesusižaidimas, daug kas. Ar trūko to šiandien gal to ryd nebuvimo kažkokio, ar nesijautė to? Ko trūko? Ryd būtent, na, nebuvimo. Ne, jos tai tikrai netrūko man asmeniškai, nežinau kaip kitom, aš... Man jinai buvo chaosas aikštelė ir aš labai džiugiuosi, gal pagaliau susirasim savo komandinį žaidimą, ne kažkokį asmeninį ir gal vieną dieną tapsim komandą. Dabar šeštadienį laukia rungtynė su Marijampolė, ar na, po tokio pralaimėjimo nebus sunku eiti prisiverst kautis? Na, aš manau, kad bus kaip tik posperis, kad toliau kovotumėm, nepasiduotumėm, jos yra įveikiama komanda, jeigu jaunieji talentai sugebėjo jas įveikti, aš manau, kad mes ne ką blogesnės, tai stengsimės kovot, gal bus geras spyris išikną.